Jo, nu buvo. Žiūrėk. Suk. Pataikiau. Piu. Aik tu nako. Ai, atsiprašau. Pizda, pohuk. Žiūrėk. Ai, ne, čia skurva. Man pizda. Oho, kaip iš jo moka. Man pizda, blėt. Nu na. Pėkis jūs nakui. Nu čia jau turėjau to tikėtis. Nu va, ir pažudysiu tai. Va tokį nakui. Aišku, ir fydlo. Nu na. Pizda, jie profesionalai, blėt, jį bani. Pizda, sukos. Bet šitas mečas tai čia nako. Fidinom bilė kiek. Rendinom gal tiesiog ir viskas. Ne, poch, jie squishy. Mes jeigu sužaisim, mes outplayin galim laisvai. Čia lolo nežinom, ačiū, kai žaisim. Pizda man. Bet poch, išvadavom. Tu jokauji, blėt. Mane nupiso, nu, patūrė tu pradžiu. Va tokį nafį. Pakleksinam iš karto. Ne, tau. Į topą galit ateit, kad čia padėt. What the fuck? Nu. Va, kur šitą pėmą. Blet, kad tu darilai. Ne. Pabekink, ateinant tolėje. Bekink. Iš kur iš mido, taip pat, ne? Nu, tai niekur jis nepabėgs, na. Kur jis, blėt, čia bėga, na. Unstoppable, aš iš, blėt, from zero to here. Kas pas jos do damage'ui? Kleks, na, kažkart. Nu, bandau, bet. Aš atbėgu. Nice. Bet iš fontano geriu, nu. Ai, kibra, toliau, topas. Aš neapginsiu. Jis tau taip laisvai to topo pasirėm, na. Ten gal plangas, kur. O. Įmam gyba šiaip, pulčių, na, ten mūsų statės. Kur, atėkai čia tą, tarėjom. Zda, jie profesionalai, blėt, jį bani, mirt, na. Flešą pisa tokį tada, kada reikia, taip, o ką žinau, na. Šitas Jumi vapšė tik tokį sėdė. Oi. Jis pakal Jumi, na. Padėdų? Oi. Kokį džiuką pisau. Nice. Talia. Talis, triple. Sorry. Nieko po. Sveikiu. Nieko po, Pytarė. Jūs dabar visi red buffą gaunat, ne? Jo, čia gavom. Bet kaip kartais gauni, tipo kartais tipo reikia eit paimt? Čia nuo void grupo, to grubo priklauso. Mirėjo. Mes jau atskėlėm, jis kažkas dar norėjo. Pushinkit. Tai viso, čia gėjai laimėjom, endino game'o. Legendary Lysinas. Naganantą, subscribe, reportant ir kiti, blėt. Вот так и нахуй. Man širdis neleidžia. Geriau jūs man suduokit.